Sveiki, čia gražiausiai 19-osios savaitės epizodai. Antrąjį rungtynių minutę Gytis Radzevičius kiek snūduriavo, tačiau jo sapno nutraukimu kaip mat pasirūpino Arnas Butkevičius. Tačiau kai išvyko iš komandos Dominikas Satanas, Arno Butkevičiaus vaidmuo neabejotinai bus svarbesnis. Krepšininkas antrą kartą išmaudo Gytį Radzevičių vienas prieš... Ketvirtoji vieta. Welcome to Lithuania. Regimanto Miniotos sveikinimai Keremui Kanteriui. Miniotas iš viršaus. Ho-ho-ho. Žvėrį išlaisino Regimantas Miniotas. Labai gražus epizodas. Šiek tiek, sakyčiau, netikėtas epizodas iš Regimantas. Trečioji vieta. Džerajus Grantas kyla skinti pieno žvaigždžių. Atsistačiusi, visgi buvo ilgo kelionio, čia Džerajus Grantas sako, kad jokio nuovargio nėra, jo skrydis virš krepšio 9-8, dabar jau prie kiek Klaipėdos Neptūnas, o Gediminas Petrauskas prašo pirmosios minutės per traukėlę šiandien. Antroji vieta. Siautėti paveldo objektuose nemandagu, bet krepšinio mekoje Arnas Labuckas nusižengė viešai tvarkai. Taiklus metimas iš trijų taškų zonas. Dar kartą paskutinės sekundės Kauno sporto haliai baigėsi pirmam kėliniui. Pirmoji vieta. Dominiko Satono ryte nebeliko, bet kažkam laužyti lankus juk reikia. Vaidmenį perima Martynas Echodas. Vėl Parachuskis pasirodo iš tiesilį. Iš viršaus Martynas Echodas. Triuškinantis jo dėjimas, užsivedęs rytas. Jeigu nori būti toks stiprus krepšinėje kaip aš, domėkis LKL-u YouTube, Facebook'e, Instagram'e.